geras, pažįstamas, puikiai komanda, sveikinam jiems. O, kaip pasakykime, ištempė jos teisėjai. Eilinį kartą Sasmilo teisėjai ištempė ir vis laik tai bus lygoj. Ačiū lygoj, daugiau nebedalyvausim. Viso gero. Tai pradžioj, aišku, norim padėkoti tiek rėmėjam, Sasmilai, kurie leido mums šitą komandą suburti, tiek šeimos nariam, kurie leido žaisti. Dauguma žaidėjų žaidžia per 3, per 4 lygas ir negaili savo laiko. Ir šiandien 2 žaidėjai buvo, kaip sakyti, realiai aikštelėje susitraumavo, bet toliau žaidė, toliau stengiasi. Tas yra svarbiausia, aš be balso ir pasiruošęs klausimą. Ką tai parodo, kad vyrukai net ir su viena koja iki galo žaidžia, kapojasi prieš varžovus? Žinai, aš galvoju, kad parodo, kad ne vis vien ir rūpi komandos draugas šalia esantis, ir rūpi bendras rezultatas, nes jie atiduoda visą save, jie gali sakyti, man kojas skauda, bet jie taip nesako, jie eina, kovoja, stumdosi. Ir vienas dėl kito, kaip sakyti, gerkles gali perkast, tas ir yra komandinis dalykas, tas ir žavu būti šioje komandoje. Tai buvo 3 komandos titulas iš eilės, toks tikras nugalėtojų mentalitetas, turbūt net ir sunkiausiamis akimirkomis šiandien. Tai tikriausiai bus laimėjus Skėtičio, Namingės, Norvaišo tritaškių reikia apsisaugoti. Tai apie nugalėtojų mentalitetą, tai taip, turiu omeny. Tikriausiai tas yra, šiandien aš kalbėjau su organizatorium, dauguma dalykų buvo padaryta taip, kad mūsų varžovai turėtų pilną sudėtį, jie galėtų žaisti, kada jie norėjo, laikas buvo derinamas pagal juos, bet aš manau, kad laimi ne prašymai, laimi komanda ir šiandien tik buvo įrodymas, kad laimėjo stipresnė, labiau norėjanti ir esanti komanda, kurioje yra viskas darna, o ne kažkokie prašymai, atsiprašymai, verkimai ir taip toliau. Tai jau, Rimai, kas toliau? Kas toliau, tai žinokit, nežinau, aš manau, kad dauguma komandos narių, kaip ir sakė, nori pailsėti nuo krepšinio, bet žiūrėsim, bandysim kitais metais galbūt kviesti tą pačią komandą, nes susilyginam su Gabana visų laikų istorijoje kaip 3 kartus čempionai lygos iš eilės. Bandysim gal per prievartą nespaust, bet manau, kad kitais metais parodysim kažką žavaus. Ačiū tau. Ačiū labai visiems.